Na kągi, varžybos pirmas, sezono startas. Tikrai nėra niekam keista, jog svarbiausia vaidmenį tai vaidino šiandieną, be abejo, visiems tai buvo susitvarkymas su įtampa ir Prienų komanda padarė tai geriau. Mes, ką buvom suplanavę, ne mums ne visiškai pavyko. Tikrai manau, kad būtent dėl įtampos, nes buvo klystama labai vaikiškose situacijose, ypač gynyboj. Ir tai, ko gero, buvo vienas iš faktorių, kad jie per lengvai pelnė lengvus taškus puolime. O mes tikrai vargom, sunkiai dirbom ir bandėm dar kabintis, bet dėja šiandien nepavyko. Jie mus nubūdė vėlgi tritaškių, buvo 8 taškai ir iš tikrųjų ten buvo toks momentas, kad ten visiškai truko pusę sekundės, kad galėjom perimti tą kamulį, bet jo neperėmėm ir vėlgi užvėlavom ten dalį sekundės ir nubūdė Gecevičius 3 taškių. Pati komanda, kam sakyti, kabelių pakeitė savo veidą po to, kai dar vienu čia paliko komandą Relančius. Kaip vertinat tą komandą, kuri buvo pernai dabar? Tai be abejo, tai skirtingos komandos. Ši komanda yra kur kas energingesnė, jaunesnė, atletiškesnė. Tuo tarpu broliai Lavrinovičiai, Lavukauskis, visi patyrė šitie žaidėjai. Jie turi labai daug patirties ir tikrai jie naudojasi labiau protų nei savo kūnų. Tai mums reikia laiko susižaisti, nes jis visiškai nauja komanda ir be abejo, labai trūksta mūsų pagrindiniai žaidėjo. Ir mes tiesiog turim sunkiai dirbti ir tikėti, kad ir viskas bus gerai, busim sėkminga komanda. Aš negaliu atsakyti, kiek laiko trūksta. Labai malonu, praeitais metais teko laukti kokią 1,5 mėnesio pirmos pergalės. Šiais metais pirmose rungtynėse pirma pergalė ir aš manau prieš stiprų varžovą. Tai komanda, aš manau, kuri sezono metu eis į priekį, nes tikrai galingas yra galinga komanda. Manau, ir mums čia trūksta, manau, visom komandom trūksta to susižaidimo, bet šiandien, manau, mes norėjom daugiau laimėti, kaip galima pasakyti. Labai puikūs visi statistiniai duomenys, 11 klaidų, 31 asistas, 56 tritaškai. Čia aš manau iš fantastikos to dalyko, nes labai parodė mūsų veteranai, ką jie gali. Čia visi šnekėjo, veteranai, pasižiūrėkit, ant kiek protingai mes žaidėm. Lietkabelis tikrai naudojo sistemas ir keitės ir visai. Ir tikrai mes išnaudojom. Realiai mes nebuvom tiek daug pasiruošę, kad taip gerai viską išnaudotų. O išėjo tikrai labai. Taip pat tikrai norėčiau vyram padėkoti už tą pergalę, nes tai treneriui irgi yra labai svarbu į ateitį, nes, žinau, tik pergalės pozityvumą duoti. Tai būna. Komanda, kuri pradeda daugiau pirmauti visą laiką, taip negali būti. Būna kartais, pabėga, bet labai retai. Ir aš manau, tuo momentu, kai mes pirmavom, mes gavom 2 tritaškius. Jiem irgi pamatė, kad jiem nėra kur trauktis. Jie pradėjo mes sunkius metimus ir jie pataikė paprasčiausiai. Bet galiu pasakyti, buvo 8 taškai jau likę. Ir mes radom, jeigu vėl atsities, tai yra labai svarbu ir tai parodo, kad komanda vis dėlto kontroliuoja tą žaidimą. Aš, klausykit, ne tik Maikas, šiandien sužaidė visi labai gerai. Broliai įnešė savo pirmoji pusėje. Austinas išėjo labai svarbius 3 taškus, 2 įmetė, dar tik tai, aišku, tiems niečiam biškį reikia su tą gynybą padraugauti. Tai tie visi, žinau, dalykai, džiaugiuosi pergalę, sveikinu visus fanus, einam, kylam aukštyn.